Šiandien darysim kabliukus. Kabliukai skirti užkabinti durims, kad jos neatsidarytų nuo vėjo, ar kad kažkas tai neatidarytų netyčia, neįlystų kokie ten graužikai į spintą, sakykim, ir nesuvalgytų kokių grūdų. Tai darysim metalinius kabliukus užkabinimui. Kabliukai buvo naudojami durims, buvo naudojami durelėms, dangčiams. Gali būti kabliukų keli būdai. Gali būti daromi iš strypelio, tai mums įprastas parduotuvėse matomas, ir gali būti jisai iš juostos daromas. Sakykime, kabliukai iš strypelio, jie galėtų būti padaryti gražiai štrichais. Nu, čia jau priklauso nuo meistro, kiek jisai įdeda atitinkamai pagal save meno, kaip jisai supranta. Savo stilių turi. Tai pagal tai gali būti kabliuko grožis. Būna kabliukų visai primityvių, paprastų, tokių tiesiog vėla sulenkta ir viskas. Sakykime, jeigu kabliukas yra iš strypelio, tai imamas strypelis, jisai du galai yra. Tai strypelio abu du galai yra nusmailinami, sulenkama į U raidę ir viskas, tai yra kilpinė. Dedi kabliuko kilpą, prismeigi prie medžio. Kabliuką galima daryti dviem būdais, kaip minėjau. Tai pirmas būdas galima daryti iš strypelio, storesnės vėlos ar strypelio. O antras būdas galima daryti iš nelabai storos juostos. Kalvystėje pagrindė naudojamas metalas yra geležis. Rečiau, žiūrint nuo specifikos gaminio, naudojamas yra plienas. Plienas yra ta pati geležis, bet jinai yra labai daug anglies turinti, dėl to jinai grūdinasi, dėl to jinai kieta. Geležis turi mažai anglies, dėl to nesigrūdina, dėl to yra minkšta. Geležį kalt yra lengviau negu plieną. Tai kabliukui naudosime geležį. Kabliuko gamybai naudosime plaktuką, naudosime replės, naudosime priekalą, naudosime ugnį, su kuria kaitinsim, ir naudosime kirstuką, bei kitam kabliuko tipui naudosime prakirtėjas skylės. Čia yra viena iš žaliavų, iš kurios galima gaminti kabliuką, tai yra strypelis. Kaip jau pasakojau, jį reikės atkirsti, vieną galą nusmailinti, tas bus užkabinimas, kitas galas bus kabliuko kilpelė. Ir iš to pačio padarysim toliau kilpinę. Irgi vieną galą nusmailinsim, atkirsim, kitą galą nusmailinsim ir sulenksim U raidę ir bus kilpinė. Taip pat kabliuką galima daryti iš juostos. Juosta čia nestora, 20x4. Vienas galas būtų užapvalinamas, tada nutempiamas ir padaromas kabliukas. Ir paskui prakertamas skylė. O kilpinė būtų daroma lygiai taip pat kaip ir kito būdo, to pirminio, irgi iš strypelio, galai nusmailinami, sulenkiama į U raidę. Tai va, tai tokie yra kabliuko gamybos būdai. Pradėsiu gaminti kabliuką iš strypelio. Dedu strypelį į žaizdrą. Strypelis, kaip minėjau, yra geležinis, ne plieninis, minkštesnis negu plienas. Dedu į žaizdrą ir jis kaista. Strypelis ugnyje, jisai turi kaisti iki tol, kol įgauna šviesiai oranžinę geltoną spalvą. Tada galima jį traukti ir jau kalti. Na tai priklausomai nuo pačio žaizdro, nuo pačios ugnies gali užimti apie kelias minutės. Traukiu strypelį iš ugnies ir kalu tada kabliuko galą. Maždaug kabliukas yra konusinis, smailėjantis į priekį. Nereikia padaryti labai aštraus, kad netyčia neužsigaut, kad nesusiplėšit. Tiesiog, kad jisai toks būtų smailėjantis, kad lengvai užsidėtų ant kilputės. Dedu kirstuką,
Maždaug pagalvoju, kokio ilgio bus kabliukas. Na ir dedu ir, sakykime, atkertu. Su replėm jį nusilaužiu. Dabar dedu į ugnį tą dalį, iš kurios darysiu kilputę. Traukiu strypelį ir smailinu kitą galą, kuris bus kilpelė. Ploninam dabar tą dalį, kuri bus kilpelė. Kabliuko kilpelės galą nuploninta iki atitinkamo lygio. Mes dabar trauksim ir vyniosim ją į kilpelę. tą nuplonintą dalį mes ją susukom į kilputę ir kad kilputė neišsitrauktų, reikia apvynioti tą uodegėlę aplinkui, kad jinai susirištų. Ir tada formuosim kabliuko priekį. Dabar ištraukiam kabliuko rošinį ir užbaigsim kabliuko kilpelę. Kalant plaktuku ant priekalo sulenkiamas strypelis, išlendama ta jo uodegėlė ir jinai apvyniojama aplink kabliuko liemenį. Ir taip užimamas kabliukas jisai tampa kaip ir vienalytis, nebeišsitrauks. Dedam kabliuko smaigalį į žaizdrą ir formuosim kabliuko patį priekį. Sulenkiam kabliuko dabar smaigalį. Kabliukas. Kilpelė, smaigalys. Kad jisai dabar galėtų laikytis prie durelių, reikėtų padaryti kilpinės. Vieną kilpinę, kad užsidėtų, o kita kilpinė, kad laikytųsi kabliukas. Taip pat imam strypelį, įdedam į žaizdrą, nusmailinam vieną galą, atkertam, nusmailinam kitą galą ir sulenkiam U formos detalę. Traukiu strypelį, smailinu vieną jo galą. Nusmailinu vieną galą, dabar maždaug pagal durų storį, kiek jisai turi įsikalti duris, pasižiūriu, trečdalį palieku kilpeliai ir kitą trečdalį atkertu kitam nutempimui. Ir tą buką galą kišu į žaizdrą. Taip, kilpinės dabar kalsiu kitą galą. Taip, turim kilpinės parašą, centras yra paliktas toks storas, koks buvo, galai nusmailinti, kad įsikaltų. Reikia mums dabar jį sulenkti į U formą.
Traukiu kilpinės parašą ir ją sulenkiu ir gaunam kilpinę. Taip, turim kilpinę. Viena kilpinė yra, kuri įsikals į lentą. Taip, gal kabliukui. Dabar reikalinga kita kilpinė, ant kurios užsikabys kabliukas. Vėl imam strypelį, kišam į žaizdrą, traukiam lauk strypelį, vėl smailinam galą. Maždaug vėl atmatuojam, kad čia trečdalis būtų, čia trečdalis ir dar trečdalis nusitempt. Atkirtom, nusukom, turim buko galą, kišam į žaizdrą. Taip, traukiam lauk, parašą, vėl ją smailinam, tą buką į galą. Vėl kaip ir su nuo kilpinė gaunam kilpinės parašą, kur centras yra storesnis, galai nutemti. Dabar kišam ir kad vėl sulenktumėm į U formos kilpinę. Traukiam kilpinę, ją sulenkiam. Turim dar vieną kilpinę. Turim kabliuką ir dvi kilpinės. Čia yra kabliuko komplektas. Viskas galima tvirtinti. Dabar paimsim ir padarysim kitokį kabliuką, kitokiu būdu. Tai dabar kabliuką darysim iš juostos. Jisai bus ganėtinai plokščias, kvadratiškas. Pradžiai suformuosim apvalę kilpelės dalį, tada nutempsim liemenį, užlenksim kabliuką. Na ir kišam dabar į žaizdrą, kad kaistų. Taip, traukiam juostą, formuojam dabar kilpelės dalį. Užkalam kampus, kad jie suapvalėtų. Dabar darom, formuojam pačią apvalėją dalį. Ir liemenį. Kišam į žaizdrą. Gavom ruošinį, dabar reikia atkirsti nuo pagrindinės juostos. Kadangi metalas karštas, tai jisai dar minkštas, netrupa, tai neįkirtau iki galo, bet va, nusuku, dar ganėtinai minkštas jisai, nors kad jau praradęs spalvą. Vėl kišu kabliuko bukąją dalį į žaizdrą ir dabar aš ją smailinsiu. Dabar aš dar nudailinau
kabliuko liemenį, nes buvo nevienodas, dabar jis maždaug vienodas, gražus. Nusmailinau kabliuko smaigalį, ta dalis, kuri užsilenks. Viskas panašiai kaip vinies, kaip visų kitų smailinimų. Principas kalimo tas pats. Tai dabar aš kaitinsiu galą, užlenksiu kabliuką ir paskui kaitinsiu kilpelės dalį, prakirsiu skylę ir gausis kilpelė. Taip, suformavau kabliuko užkabinimą. Dabar kišiu, kaitinsiu kilpelės dalį, ją prakirsiu ir gausiu skylutę ir kilpelę. Štai gavom kabliuko kilpelę, dabar ją šiek tiek padidinsiu ir viskas bus užbaigtas kabliukas. Padidinsiu kirsdamas į skylę su to pačiu kirstuku, su kurio iškirtau tą blynelį skylutį. Taip, yra kabliukas iš vieno geležies gabalo, vienalytis, nesujungtas, kaip kitas kabliukas. Matot, jie du skirtingi yra. Taip, ir šitą kabliuką taip pat dedasi kilpinę ir jis kabinasi už kitos kilpinės. Kabliukas nėra sudėtinga detalė, jį galima pasidaryti namie, ūkyje, buityje, norint ganėtinai nesunkiai ir paskui pasidarius galima pritaikyti pas save.